Labą dieną. Šiandien norėčiau pristatyti jum pirmą skyrių iš Biblijos knygos Apaštalų darbai. Pirmas skyrius, eilutės 1 iki 4. Nuo 1 iki 4. Kaip ir duoti tokį kaip trumpą pristatymą, apie ką šita knyga Apaštalų darbai yra. Taigi paskaitysiu tą tekstą. Pirmoje knygoje, Teofili, aš pasakojau apie viską, ką Jėzus nuo pat pradžių veikė ir mokė, iki tos dienos, kurią buvo paimtas į dangų, pirmiau per šventąją dvasią davė savo išrinktiesiems apaštalams įsakymus. Po savo kančios jis pateikė jiems daugelį įrodymų, kad yra gyvas, per 40 dienų jiems rodydamasis ir aiškindamas apie Dievo karalystę. Kartą, bevalgant prie bendro stalo, liepė jiems nepasišalinti iš Jeruzalės, bet laukti tėvo pažado, apie kurį, tarė jis, esate girdėję iš manęs. Šiandien pradedame nagrinėti Apaštalų darbų knygą. Tai galėtumėme pavadinti ir Luko Evangelijos antruoju tomu. Nes senovėje buvo aišku, kad Lukas iš tiesų parašė 2 tomų raštą apie Kristaus ir apaštalų laikotarpio istoriją. Lukas buvo pagonių kilmės gydytojas, apaštalo Pauliaus kelionės draugas, bei Luko Evangelijos ir Apaštalų darbų knygos autorius. Būdamas kruopštus istorikas, jis, remdamasis liudytojų parodymais, parašė išsamius aprašymus apie Jėzaus veiklą visiems žmonėms, įskaitant pagonis. Tais laikais, kai buvo rašomos knygos, jos nebuvo spausdinamos tokia įranga, prie kurios esame pripratę šiandien. Jos buvo rašomos ranka, paprastai ant iš papiruso pagamintų lapų. Senovėje standartinis knygos ilgis buvo apie 10 metrų. Šie rankraščiai buvo susukti ir kruopščiai saugomi, nes jie buvo skaitomi iš bažnyčios į bažnyčią. Iš pradžių Lukas parašė 2 tomus, 2 atskirus raštus. Vieną apie Kristaus Evangeliją, o antrąjį tai, ką vadiname Apaštalų darbais. Nuo pat pradžių bažnyčia ėmė rinkti 4 Evangelijas kartu, o tai sukūrė fizinį atskyrimą tarp Luko Evangelijos ir Apaštalų darbų. Kartais šie 2 kūriniai kartu vadinami Luko Apaštalų darbai. Knyga buvo praminta Apaštalų darbais. Kai kurie manė, kad ji turėtų būti vadinama Pauliaus darbais. Tačiau tai būtų klaidinama, nes knyga taip pat skiria dėmesį į Petrą, Joną, Steponą, Pilypą ir kitus. Paulius vėliau iškyla kaip pagrindinė figūra. Kitas galimas pavadinimas yra Šventosios dvasios darbai, nes knyga aprašo Šventosios dvasios veiklą ir galią ankstyvoje bažnyčioje. Ji netgi galėtų būti vadinama Šventosios dvasios autobiografija. Lukas tiesiogiai neatskleidžia savo tapatybės, tačiau iš žodžio mes, ištrauktų aprašančių Pauliaus kelionės matome, kad Lukas buvo tos grupės narys. Tampa aišku, kad jis yra ir Luko Evangelijos ir Apaštalų darbų autorius. Tiek Luko Evangelija, tiek Apaštalų darbai yra skirti vyrui vardu Teofilas. Jo vardas Teofilas reiškia Dievo mylėtojas arba Dievo mylimasis. Kai kurie mano, kad tai reiškia visus tikinčiuosius.
Tačiau pavadinimas Gerbiamasis Teofilas rodo, kad jis buvo realus asmuo, turėjęs aukštą statutą. Lukas laikomas vienu iš tiksliausių Senojo pasaulio istorikų. Jo raštai buvo patikrinti archeologijos tyrimais. Vėl ir vėl jo pateikti duomenys apie vietas, titulus ir įvykius pasirodė esą teisingi. Pavyzdžiui, mokslininkas vardu Ramsey kartą ėmė paneigti Luką, bet galiausiai pats įsitikino krikščionybės tikrumu dėl apaštalų darbų istorinio tikslumo. Liukas pabrėžė, kad jis nerašo mitologijos ar grožinės literatūros, o istoriją, pagrįstą liudytojų parodymais ir tuo, ką jis vadina daugybė neklystančių įrodymų. Jis mums primena, kad Jėzus po savo prisikėlimo 40 dienų pasirodė gyvas, mokydamas apie Dievo karalystę. Tai yra labai svarbu, nes tai parodo apaštalų mokymo pagrindą. Visa apaštalų darbų knyga yra apie ankstyvąją bažnyčią, paklūstančią Kristaus įsakymui būti jo liudytojais, skelbti jo karalystę. Ankstyvoji bažnyčia nebuvo tobula, bet ji buvo arti pirminio šaltinio, apaštalų ir pirminės Evangelijos tiesos. Dėmesys skiriamas ne tradicijomis, o pirmojo šimtmečio Evangelijai, tyrai Kristaus žiniai. Luko tikslas parodyti, kaip apaštalai pakluso Kristaus įsakymui ir skleidė Dievo karalystės tiesą. Pagrindinė apaštalų darbų tema yra ši: bažnyčia liudijanti Jėzų kaip karalių. Ankstyvoji bažnyčia apvertė pasaulį aukštyn kojom, nes jis skelbė Dievo karalystę, ne tik idėjas, bet realybę, kad Kristaus viešpatauja dabar. Dievo karalystė nėra tik ateitis, ji jau yra čia. Ji prasidėjo su Kristaus tarnyste, jo prisikėlimu ir jo įžengimu į dangų. Bažnyčios misija yra skelbti tą karalystę pasauliui, nuo Jeruzalės iki žemės pakraščių. Dėkui jums.